kas yra daiktų internetas? O ar žinai, kiek teltonikai metų? Į šiuos ir daugybę kitų klausimų atsakys mūsų smalsiausi ir nuoširdžiausi žmogeliukai. A sakė tėtis, kur čia atvežė jūs, ką čia daryti reikia? Teltonika. Teltonika. Jis mums duosi tokius dalykus ir mes turėsim... Atspėti. Kaip jis įteigi patėtis. Ar žiūri filmukus per internetą? Jo. Ne, nes tik per televizorius. O jos televizorius jau visas sugedęs dėl mūsų žiūrėjimo. Ne, pusė. Iš kur tas internetas atsiranda iš jūs? Iš bokštų. Iš bokštų. Iš Wi-Fi? Daiktų internetas. Girdėjo tokį daiktų internetą? Taip. Kas čia tas yra? Jeigu kad telefonas netaiktas, kad... Nu, ten, kur daiktai veikia kažką. Nu, į elektrą. Pardavinėja kažkokus daiktus? Aš nežinau. Jis planšetė. Televizorius planšetė? Jo. O girdėjai apie teltoniką? Taip. O ką girdėjai apie teltoniką? Gamina kažkokias rasijas. Ne, ne, nieko negirdėjote apie teltoniką? Tik šakė teltoniką duos. Gamina kažkokius elektronikos prietaisus. O ką tėtis dar kalba apie teltoniką? Nu, kad fainina. Lyg tais geriausias darbas. O su mamyte nešneka nieko apie teltoniką? Ne. O ką tėtis, kaip galvojat, veikia atėjęs į darbą teltoniką? Dirba. Dirba ir kalba su... Nu, ir kalba su... Su arabais ir indais. Mano duodo... Tiesiog atostogauja. Dirbu visą dieną prie kompiuterio. Manau, kad dirba su kompiuteriais, kažkam ten daro, jungia laidus kažkokius, nežinau. O kaip galvoji, internetas ir daiktų internetas gali saugot gamtą? Taip. O kaip galvoji, tas ten saugo? Tai ką tau televizorius saugo gamtą? Tarkim, ateina kažkoks vilkas ir nori, tarkim, kažką... suvalgyti ir nu, irgi pamatai ir galėjo apginti tą gyvūną. O žiūrėk, va čia ant stalo sukasi kažkas. Kaip tu galvoji, čia daiktų interneto įrenginys ar ne? Jo. Šitas ant oras stovi. Pakrovėjas. GPS device. Gal įsivaizduoti, kas čia per aparatas? Ne. Kaip tau atrodo? Žinok, kaip atrodo, taip ir sakyk. Racija. Ką, iš karto, taip, gal iš arčiau? Tik... Gal koks mini televizorius, telefonas. Ne, vienas nepriimtas vaizdas. Atrodo, kad kamera kažkur. Maros, jau žinau. Kas va čia? Jeigu tokių yra daugiau, tai galėtų būti jie, nu, skirtingose salėse. Žmonės, nu, ten susitinka. Ir ką pasako, kitoje salėje šitas jau perduoda. Čia žinokit, gal jūs stebi, iš tikrųjų galit pamojuoti čia. Gal matė tokį telefoną su rageliu ten? Taip. Jo, tas yra tas, kur ten čia. Čia toks rutuliukas ir čia yra toks. Nu, esu mačinės grupėje yra sugedęs žaidimų. Čia šitas įrenginys jungdavosi prie to telefono. Ir rodydavo, kas skambina per šitą ekraną. Ką ten rašydavo kartu? Numerį rašydavo, jo. Čia yra pirmas įrenginys, kurį sukūrė teltoniką. Tiksliau, teltonikos įkūrėjas Arvydas. Žino tokį? Ne. Taip, aš girdėjau. Arvydas Paukštys. Dar turime čia tokių visokių įrenginukų, galim pasižiūrėti. Vat vieną, Jokūbui, kitą... Racija čia. Gabrielį. Racija ten, o čia? Telefonas kažkokio gal. Atrodo, kad šitas bus lengviau atspėti. Senieji kažkokio modelio telefonai. Aš matau, kad telefonas čia. Panašaus kažkas kaip su televizoriaus pulteliu. Kažkoks pultas, kuris kažkokius dalykus padaro. Aš galiu atskleisti, čia yra tokie asmens stebėjimo įrenginukai. Bet kai paeisit jūs į mokyklą, tai jiems įdėtų į kuprinę ar žinotų tėtis kur, ir mama, kur jūs esat. Bet tą raudoną mygtuką, kai paspaudžia, tai galit pagalbą įsikviesti. Va turim tokį aparačiuką ir jūs pabandykit sukonstruoti. Va žiūrėkit. Smatė tokį aparačiuką kažkur? Įsivaizduojat, ką jūs čia turit rankoje? Ne. Bet kuris dar alternatyvų? Kažkaip, jeigu sujungtum šitos du, tai būtų plaukų lygintuvas. Rauta.
net nežinau, kur šituos dėti. Wi-Fi čia, Wi-Fi čia, nu Wi-Fi. Jokubai gerai padarėjai čia. O routerį turit namuose? Ką? Nu, esu kažkaip visus tėčio stalčius ištirnėjęs, bet kad nieko panašaus neradau. Mes turim Xbox. Ne, sužitokit, šiekit kaip. Alo. Man atrodo, žinau, tada. Opa. O to, nuo to. O kaip galvojat, kiek metų teltonikai? 3. 11. 700. 25. O 25 čia daug ar mažai? Daug. Daug? Taip. Normaliai. O žinot, kad teltonika gimtadienį švenčia? Ne. Sugimimo. Sugimimo diena. Sugimimo. Sugimimo. Sugimimo diena. Valio. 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 Jau apsikabino.